Hare Krishna. Hare Krishna. Devotees, continuing on with our seminar on the 6 Goswamis of Vrindavan. Mes toliau tęsime mūsų seminarą apie 6 Vrindavano Goswamius. And yesterday, of course, we were focusing on Srila Jiva Goswami. Vakar mes buvom susitelkę į Srila Jiva Goswami. And we only have an hour and a quarter or something like that, and we have to discuss 3 other of the Goswamis. Nes neturime dabar labai daug laiko, bet mums reikia aptarti dar 3 Goswamius. Anyway, let's see what happens. Pažiūrėsim, kaip viskas bus. There's all sorts of things about Jiva Goswami, but there's one little pastime, famous little pastime I'd like to just briefly mention. Yra daug istorijų susijusių su Srila Jiva Goswami, bet vieną istoriją būtent norėčiau paminėti. There was what would you say, like a Vedic scholar, pandit. Buvo vienas toks vedinis mokslininkas, panditas. His name was Rupa Chandra. Jo vardas buvo Rupa Chandra. And he was one of these, like Keshav Kashmiri, if you remember him. He's that sort of very competitively minded scholar. Jisai, jeigu žinot, ką nors apie Keshavą Kašmirį, buvo labai panašiai toksai į varžymąsi linkęs mokslininkas. Always wanting to prove that he knows more. Visą laiką norėdamas įrodyti, kad žino daugiau už kitus. He knows better. Kad žino geriau už kitus. He's on a higher level. Kad yra aukštesniame lygyje. All these types of things. So he'd go around debating against other scholars. Taigi jisai visur vaikštinėjo ginčydamasi su kitais mokslininkais. And he was very intelligent, so generally or always really he would win. Taigi jisai buvo labai protingas ir todėl paprastai jisai visą laiką laimėdavo. So he heard about Rupa and Sanatan in Vrindavan. Jisai išgirdo apie Rupą ir Sanataną Vrindavane. They're such famous scholars. Kad jie yra labai garsus mokslininkai. And so extremely highly respected. Kad juos labai gerbė. And he thought, yes, now I must defeat them. Jis pagalvojo, taip, dabar turiu nugalėti ir juos. And then, my fame, the cup of my fame will just overflow and inundate everyone. Ir tada mano šlovė jinai apsems ir apims viską. So he arrived in Vrindavan. Taigi jis atvyko į Vrindavaną. And first of all, he found Srila Rupa Goswami. Pirmiausia, jis surado Srila Rupa Goswami. Because he knew Rupa is, even though he's not quite the senior in age, but he's the leader, he's the head of the 6 Goswamis. Nes jisai žinojo, kad Rupa nors ir nebuvo vyriausias pagal amžių, vis dėlto jisai buvo visų 6 Gosvamių galva. So he approached him and challenged him to a debate. Taigi jisai kreipėsi į jį ir metė jam iššūkį debatams. And Rupa Goswami took just one look at him. Rupa Goswami tiesiog pažvelgė į jį. What to speak of hearing his tone of voice. O ką jau kalbėti apie tai, kad išgirsti jo balso toną. And he understood. Ir jis suprato. If I had a flower, I would throw it. Jeigu turi. Or a water pistol. When I was temple commander in our temple in London. Kai buvau šventyklos komendantas Londono šventykloje. 1973. 73 metais. I had a water pistol. Aš turėjau vandens pistoletą. Seriously. Rimtai. Sometimes we would use colored water. O kartais mes naudodavom spalvotą vandenį. So it leaves some color. Palikdavo spalvos ant veido drabužio. Haribol. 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 Thank you.
Yeah, so he just took one look and he heard the tone of voice, and Rupa Goswami thought, what? I'm not going to waste my time. Taigi Rupa Goswamis tiesiog metė žvilgsnį į jį, net neklausydamasis jo balsas, jis suprato, aš negaišiu laiko su juo. So he told that scholar, Rupa Goswami told Rupa Chandra that I can see it is not worth trying to debate with you. Ir Rupa Goswamis susitarė šitam Rupa Chandrai, žinai, aš matau, kad nėra verta gaišti laiko šitam ginčai. Rupa Chandra thought, yes, he has recognized my high level of qualification. Ir Rupa Chandra pagalvojo taip, jisai pripažino, manau, labai aukštą kvalifikacijos lygį. So Rupa Chandra, he carried with him like little certificates, diplomas. Ir jisai su savimi nešiodavosi tokius sertifikatus ar diplomas. I was defeated by Rupa Chandra, signed, then you just put your name. Ten buvo užrašyta, mane nugalėjo Rupa Chandra ir tada parašo žmogus turėjo įrašyti savo vardą. And so he handed one to Rupa Goswami. Ir jisai padavė vieną Rupa Goswamiui. He just signed it. Rupa Goswamis tiesiog pasirašė. Das vidanya. Viso gero. Udachivam. Ir tau sėkmės. So off he went to Sanatan Goswami. Ir tada Rupa Chandra nuėjo pas Sanataną Goswamį. Look, see, he showed the certificate. Jisai parodė šitą sertifikatą. I defeated your brother. Aš nugalėjau tavo brolį. And Sanatan said, well, if that's the case, then how could I defeat you? Ir Sanatana pasakė, jeigu taip nutiko, iš tikrųjų, tai kaip aš tada nugalėsiu tave? Just hand me another one of your certificates. Duok man dar vieną savo sertifikatą. Das vidanya. Viso gero. Patum. So then he went to Jiva Ir tada Goswami jis nuėjo pas Jiva Goswamį. and he showed him the two certificates. Ir tada jis parodė jam du sertifikatus. And Jiva Goswami, just looking at him, hearing his voice for a few seconds, Ir Jiva Goswamis tiesiog išgirdęs jo balsą kelias sekundės, understood that this fellow is he's too hopeless. kada jisai suprato, kad šitas vaikinas jis tiesiog beviltiškas. It's one thing being, what's the word? Not bezpoles, no? Nenaudingas. Beznadежный. Beznadежный. Yeah. Beznadежный. It's another thing being too beznadежный. Taigi šitas jau buvo tikrai labai beznadежный, beviltiškas. But then he thought, all right, I have to uphold the good name of my names of my uncles. Ir jis tada pagalvojo, na gerai, vis tiek aš turiu kažkaip tai apginti savo dėdžių gerus vardus. So they debated for 5 days. Ir tada jie diskutavo 5 dienas. In the end, Jiva Goswami defeated him so heavily. Ir galiausiai Jiva Goswamis taip stipriai jį nugalėjo. Rupa Chandra passed stool and urine where he was sitting. Šitas Rupa Chandra jisai tiesiog apsituštino ir apsišlapino toje vietoje, kur sėdėjo. And then actually Rupa Chandra surrendered to Jiva Goswami. Ir tada Rupa Chandra pasidavė Jivai Goswamiui. And he became initiated by, who is it? By Sanatan Goswami. Ir Sanatana Goswamis jį inicijavo. And he gave him the name Rupa Narayan. Ir davė jam vardą Rupa Narayana. Yeah. And so then Rupa Narayan became nice devotee. Taigi Rupa Narayana tapo labai puikiu bhaktu. Anyway, that's a famous story about Srila Jiva Goswami. Tai yra garsi istorija apie Srilą Jivą Goswamį. Let's just now discuss a little bit about Srila Raghunath Das Goswami. Dabar galime truputį pakalbėti apie Raghunath Das Goswamį. He's also, all the 6 Goswamis are very prominent. Visi 6 Goswamiai yra labai ryškus. But the 3 who are the most prominent.
Tačiau trys yra patys ryškiausi. There's Rupa first of all, Visų pirma Rūpa, then Sanatan, tada Sanatana and generally then would be Raghunath ir Das. paprastai trečias būtų Raghunatha Das. Like you might recall if you've read Chaitanya Charitamrita. Jeigu jūs skaitėte Chaitanya Charitamrita, jūs prisiminsite, Kto zdes pročital Chaitanya kas Charitamrita? čia perskaitė Chaitanya Charitamrita. What один, Vienas perskaitė. dva, Du, three. trys. Okay. Anyway, if you haven't, you better read it. Jeigu neperskaitė, tai tikrai perskaitykit. But if you're familiar with it, you would know that Krishnadas Kaviraj Goswami, the author, concludes every chapter with a particular verse. Bet jeigu jūs skaitėte Chaitanya Charitamrita, jūs žinote, kad Krishnadas Kaviraj Goswami kiekvieną savo skyrių pabaigia posmu. Sri Rupa Raghunatha Pade Yara Asha Chaitanya Charita Marita Kahe Krishna Das, praying at the lotus feet of Sri Rupa and Sri Raghunath, Melsdamasis prie Šri Rūpos ir Šri Raghunatos pėdų, always desiring their mercy. visada trokšdamas jų malonės. I, Krishna Das, narrate Sri Chaitanya Charitamrita, Aš, Krishna Dasas, pasako šitą Chaitanya Charitamrita, following in their footsteps. sekdamas jų pėdomis. Yes. So Raghunath Das, he's very important member of the six Goswamis. Taigi, Raghunatha Das yra labai svarbus šešių Gosvamių narys. And again, you know, there's a long story. Ir vėlgi, tai yra ilga istorija. Let's see. He was the first of the six Goswamis to meet Lord Chaitanya. Raghunatha Das Gosvami buvo pirmasis iš šešių Gosvamių, kuris susitiko viešpatį Chaitanya. Just when Lord Chaitanya had taken sannyas. Kai tik tai viešpatį Chaitanya priėmė sannyasą. Then Raghunath Das was living in Panihati, which is not so far away from Navadvip. Ir Raghunatha Das jisai gyveno Panihatyje, kuris yra labai netoli nuo Navadvipas. And when Lord Chaitanya returned to Shantipur just after having taken sannyas, Ir po to, kai viešpatį Chaitanya sugrįžo į Šantipūrą, ką tik tai davė sannyasio įžadus, all the devotees from the region assembled there, including Raghunath ten Das. susirinko visi vaišnavai iš aplinkinių sričių, tame tarpe yra Raghunatha Das. There's an interesting story about how he left home. Yra įdomi istorija, kaip jisai paliko namus. His family was extremely wealthy, Jo šeima buvo ypatingai turtinga. and they could see that Raghunath Das, just as a young fellow, teenage or maybe around 20, that he was very inspired to become a devotee. Ir tėvai jie matė, kad jų vaikas jau nuo paauglystės, galbūt jam buvo ir apie 20 metų, jis buvo labai įsikvėpęs atlikti atsidavimo tarnystę. Well, they were devotees. Jo tėvai buvo atsidavusi. The father's name was Govardhan. Tėvo vardas buvo Govardhan. If you got a name like Govardhan, you must be a devotee. Jeigu jūs turite tokį vardą kaip Govardhanas, jūs tikrai esat bhaktas. So, but you know, maybe you don't know what some devotee parents are like. Bet jūs galbūt nežinot, bet kai kurių bhaktų tėvai būna. Yes, we want our children also to be devotees, Mes norim, kad mūsų vaikai taip pat būtų bhaktai, but not too much bet ne devotees. per daug bhaktai. We don't want our son to become a brahmachari in the temple. Mes nenorim, kad mūsų sūnus taptų brahmachariu šventyklai. It happens sometimes. Kartais taip nutinka. So they felt like that about Raghunath Das. Taigi ir jie taip pat galvoja apie Raghunatha Dasą. So they made a clever strategy. Ir todėl jie sugalvojo gudrią strategiją. The strategy is called Strategy Nazavayatsa. Ta strategija vadinasi Get him married. apvesdinti jį. Oh, tape.
Ačiū labai. But not just married to just sort of, any of the girls from the congregation. Bet ne tai, kad apvesdinti jį su kažkokia mergina iš kongregacijos. But some like super duper young girl. Pasirasti jam kažkokia tai super jauna mergina. As we say in Russia, Kaip Rusijai sako, Pristignice remni bezopasnosti. vėlgi prisisekit saugos diržus. Super pupa. Super. In English, it's just, wow, it's just too unusual. Anglų kalba tai skamba labai neįprastai. So yeah, they got him married to like a young girl. She's a combination of Miss World Taigi jie norėjo apvesdinti su mergina, kuri turėjo būti Miss Pasaulis, Miss Universe, Miss Visata and PhD, multiple PhD. ir daug PhD mokslo daktarų laipsnių. Anyway, prestige in there. But yeah, some extremely, highly qualified girl. Taigi labai ypatingai kvalifikuota mergina. Gave him lots of money, Davė jam daug pinigų, nice house, davė puikų namą and they thought, now we got him. ir dabar jie galvoja, na viskas, mes dabar jau su juo susitvarkėm. But he still wanted to leave home and join Lord Bet jis Chaitanya. vis tiek norėjo palikti namus ir prisijungti prie viešpaties Čaitanijos. Well, his guru, the family guru, was Yadunandana Acharya. Taigi jo šeimos guru buvo Jadunandana Acharya. And they had family Jie deities. turėjo šeiminės dievybės. And one night, the pujari got sick. Ir vieną naktį pudžiaris susirgo. And there was no one to do the final puja and dressing the deities for the evening. Taigi ir nebėra kam padaryti paskutinės pudžios vakare, perrengti dievybės naktiniais drabužiais. Raghunath Das thought, this could be my chance. Raghunathadas pagalvojo, čia gali būti mano šansas. So he volunteered. Todėl jis pasišovė pats. It's late at night. Tai buvo vėlai vakare. He told Yadunandana Acharya, just go take rest, don't worry, I'll take care of things. Taigi jisai pasakė Jadunandana Acharya, tu galėjai ramiai miegoti, aš pasirūpinsiu viskuo. On Ushol. Ir jis išėjo. He just ran. Jis tiesiog pabėgo. Yeah. And he ran for, what does it say? He ran, yes, for 12 days and 12 nights. Ir jisai bėgo 12 dienų ir 12 naktų. And arrived in Jagannath Puri. Ir atvyko į Jagannath Puri. So, yeah, then he joined Lord Chaitanya. Ir tada jisai prisijungė prie viešpaties Čaitanijos. Before that, there was very important pastime. Prieš tai įvyko dar vienas labai svarbus žaidimas. Like we said, they were living by Panihati. Kaip jau sakiau, jie gyveno Panihatyje. Panihati now is part of Calcutta. Dabar Panihatė yra jau Kalkutos dalis. Yes. It's like in the northern suburbs of Calcutta on the bank of the Ganges. Tai yra prie Gangos upės kranto šiaurinėme Kalkutos priemestyje. So there at Panihati, Lord Nityananda came. Ir į Panihatę atvyko viešpats Nityananda with many associates. su daugybė savo palydovų. And there is a tree there. It's still there right on the bank of the Ganges. Ir ten buvo toks medis, kuris iki šiol tebestovi ant Gangos kranto. Lord Nityananda sat under the tree. Viešpats Nityananda atsisėdo po šiuo medžiu. And he was so effulgent. Ir jisai taip spindėjo. Surrounded by a number of great devotee associates. Apsuptas labai atsidavusių jo palydovų. He looked just like the moon, full moon,
surrounded by glittering Jis stars. atrodė tarsi mėnulis apsuptas spindinčių žvaigždžių. And Raghunath Das came. Ir atvyko Raghunath Dasa. And he saw Lord Nityananda from a little bit of a distance. Jisai pamatė viešpatį Nityanandą iš nedidelio atstumo. And in his humility he thought, I am not fit to go into the presence of the Lord. Ir dėl savo nuolankumo jis pagalvojo, aš netinkamas, nekvalifikuotas eiti arti jo. So he just prostrated himself on the ground, full dandavats, some distance away. Taigi jis iš kažkokio atstumo jis nusilenkė Nityanandai viso ūgiu dandavato. One of the devotees alerted Lord Nityananda. Ir bhaktai pranešė viešpačiui Nityanandai. Look, there is Raghunath Das. Žiūrėk, ten yra Raghunath Dasa. And Lord Nityananda said, bring him here. Ir viešpats Nityananda pasakė, atveskit jį čia. You know, as Krishnadas Kaviraj Goswami says, Ir kaip sako Krishnadas Kaviraj Goswami, Lord Nityananda was very merciful viešpats Nityananda buvo labai maloningas and very funny. ir labai juokingas. Haribol. So they brought Raghunath Das right in front of Lord Nityananda. Taigi jie atvedė Raghunathą Dasą tiesiai priešais viešpatį Nityanandą. And Lord Nityananda said, you are a thief. Ir viešpats Nityananda sako, tu esi vagis, You are not giving us your association. tu nesuteiki mums savo bendravimo. Now I'll punish you. Dabar aš tave nubausiu. And he pushed him to the Ir ground prispaudė jį prie žemės. and put both his feet on the head of Raghunath Ir uždėjo abi Das savo pėdas ant Raghunath Daso galvos. and said, I have a special service for Jisai you. sako, aš turiu tau ypatingą tarnystę. Make a feast for all the devotees. Padaryk vaišes visiems bhaktams. There were hundreds or even a few thousand devotees. Ir ten buvo šimtai, o gal net keli tūkstančiai atsidavusių. But Lord Nityananda Bet said, viešpats Nityananda pasakė, make a feast of chipped rice and yogurt. jisai pasakė, tu padaryk vaišes iš suskaldytų ryžių ir jogurto. Now, I don't know if you've been to, how many of you have been to India? Aš nežinau, kas iš jūsų buvot Indijoje. Ja, byl tam тоже. Aš irgi ten buvau. Niskolka raz. But when you first time go to Bet kai India, jūs pirmą kartą nuvykstate į Indiją, oh, there's a specialized type of initiation you get. ten yra tokia specializuota iniciacijos forma, kurią jūs gaunat. It is called Yra šalta. diarrhea. Tai vadinama vidurių paleidimas. Viduriavimas. Generally, everyone has to get it. Paprastai visi turi patirti šitą viduriavimą. Otherwise, you're not qualified. Tai tokia atveju jūs nesat kvalifikuoti. And, you know, there is a local natural remedy. Ir tada yra vietinis toksai natūralus vaistas. You know what it is? Žinot, kas tai yra? Chipped rice and yogurt. Skaldyti ryžiai ir jogurtas. So Lord Nityananda is saying, make a feast of diarrhea medicine. Tai yra padaryk, viešpats Nityananda pasakė, padaryk vaišes iš viduriavimo vaistų. Anyway, Lord Nityananda, he has this kind of extraordinary nature. Taigi viešpats Nityananda, jisai turi tokią labai nepaprastą prigimtį. So Raghunath Das organized. Taigi Raghunath Das organizavo. And everyone had Ir visi buvo ten. loads of chipped rice and yogurt. Buvo labai daug skaldytų ryžių ir jogurto. And everyone was in ecstasy. Ir visi buvo ekstazijai. All right, anyway, so at that point though, he's still at home. Bet tuo metu jis vis dar gyvena namuose. Now he's just left home and he's gone to Jagannath Puri. Ir dabar jisai pabėgo iš namų ir nukeliavo į Jagannath Purį. So there in Chaitanya Charitamrita, there's really quite detailed description
of how he lived in Jagannath Puri. Ir Chaitanya Charitamritui pateikiamas labai detalus aprašymas, kaip jis gyveno Džaganata Puryje. First of all, Lord Chaitanya put him under the personal supervision of Swarup Damodar Goswami. Visų pirma, Chaitanya Mahaprabhu patikėjo Raghunatha Dasą Swarupas Damodaros priežiūrai. So in Puri, Raghunath Das, he was given a special name. Ir Puryje Raghunatha Das gavo ypatingą vardą. Means in some cultures, you have your legal name. Kai kuriuose šalyse jūs galite turėti savo teisinį vardą. But then you have what they call something like a calling name. O taip pat kai kurie turi tą vardą, kuriuo jos tiesiog šaukia. Yeah. It's quite common in some old cultures. Senose kultūrose tai labai įprasta. So his name, of course, was Raghunath Das. Žinoma, jo tasai legalus vardas buvo Raghunatha Das. But his calling name was Swarupera Raghu. Bet jo tasai vardas, kuriuo jį šaukdavo, kviesdavo, Swarupera Raghu. Swarupera. Era means of. Era tai reiškia kieno. Swarup era. The Raghu. The Raghu of Swarup Damodar Goswami. Reiškia Swarupera Raghu, kuris priklauso Swarupai. Just like Lord Chaitanya said. Kaip viešpats Chaitanya sakė. Jivera Swarupoya Krishnera Nityadas. The constitutional nature of the jiva is to be the eternal servant of Krishna. Kaip Chaitanya Mahaprabhu pats sakė, Jiveras Svarupohai Krishnera Nityadas, tai yra amžinoji gyvos būtybės konstitucinė prigimtis, yra amžinas Krishnos tarnas. So for the first 5 days he was there, he ate Mahaprasad of Lord Chaitanya. Taigi, 5 pirmas dienas, kurias jis buvo Puryje, jis valgė viešpaties Chaitanyos Mahaprasadą. Then he moved to the main gate of the Jagannath temple. Tada jis persikėlė prie pagrindinių Džaganato šventyklos vartų. And he begged food from the people coming out of the temple. Ir jis prašė išmaldos ir maisto iš žmonių, kurie išeidavo iš šventyklos. He was there for 6 days. Jis ten stovėjo 6 dienas. Then Lord Chaitanya personally gave him some instructions. Tada viešpats Chaitanya jam asmeniškai davė pamokymus. Do not talk like the people in general or hear what they say. Nesikalbėk su paprastais žmonėmis ir nesiklausyk, ką jie sako. Don't eat very palatable food. Nevalgyk labai skanaus maisto. Nor should you dress very nicely. Ir taip pat nesirenk prabangiais drabužiais. Do not expect honor, Nesitikėk pagarbos, but offer all respect to others. bet rodyk visą pagarbą kitiems. Always chant the holy name of Lord Krishna. Visada kartu šventą Krišnos vardą. And within your mind render service to Radha and Krishna in Vrindavan. Ir savo mintyse visada atlik tarnystę Radai ir Krišnai Vrindavane. Then Lord Chaitanya spoke to him, very famous verse. Ir tada viešpats Chaitanya pasakė jam labai garsų posmą. Trinada pisa nichena, torora pisa hishnuna, amanina manadena kirtaniya sadahari. So you all know that Jūs visi verse. žino šį posmą. Okay. Anyway, there are many things. Kaip ten bebūtų, yra daug dalykų. But let's move on a bit. Okay. Yes. Raghunath Das, after some days by the front gate of the temple, Raghunatha Dasa, praleidęs kažkiek tai dienų prie šventyklos vartų, he thought, this is not good. jis pagalvojo, tai nėra gerai. I'm just sort of showing off. Here I am. Give me something. Aš tiesiog čia rodosi visiems, štai aš esu čia, duokit man kažką. I should go into the background more. Aš turėčiau pasitraukti truputį į šalį. So there is a booth, there is still a booth today outside near the Jagannath temple. It is the charity booth. Ir netoli šventyklos yra toks statinys, vadinamas vežimo statinys. And there they serve just sort of, it's pretty. Kas? Labdaros pastatas. Labdaros. Labdaros. Charity. Labdaros. Yeah.
And there they serve, it's not so nice. Ir ten taip pat yra pateikiamas maistas, gal ten nėra taip puiku. I don't know if you've ever been to food distribution in India. Aš nesu, ar jūs, nežinau, ar jūs esat buvę kada nors maisto dalinimo centruose Indijoje? Not ISKCON. Ne ISKCON centruose. You know, you get these people, they distribute free food sometimes. Yra žmonės, kurie nemokamai dalina maistą kartais. And in order to discourage people from taking too much, Ir tam, kad juos atstumti nuo to, kad jie nevalgytų per daug, they make it, I mean often, they make it very spicy. Jie tą maistą padaro labai labai aštrų. Ooh. You look at it, Jie pažvelgiate tą maistą, your eyes will burn. ir jūsų akys jau nudega. You smell it, your nose will sizzle. Ir jeigu jūs pavosysit, jūsų nosis iš karto pradės varvėti. After a few, you know, if you put some in your mouth, after a few fingers full, your fingers will be stinging. Ir jeigu jau po to įsidėsite burną į savo pirštais keletą kąsnių, jūsų pirštai jau pradės degti. And if you eat it, Ir suvalgysit, well, what? Я помолюсь, что вы выживете. aš pasimelsiu, kad jūs išgyventumėt. I pray you survive, because you may not. Taigi, aš melsiuos, kad jūs išgyventumėt, nes jūs galite ir neišgyventi. But it's a good way to go, Bet tai yra geras būdas išeiti, eating prasad. valgant prasadą. Ida svidania. Ir viso gero. All right. So, let's see, what did he do? So he went to that charity booth. Taigi, jis nuėjo šitą labdaros palapinę. Lord Chaitanya heard about that, Ir viešpačiai Tanya pagalvojo apie tai. and he appreciated it. Išgirdo apie tai, jis labai tai pripažino. Then, let's see. Lord, what happened? Oh, yes. Raghunath Das, Goswami, he went to one of the back doors of the temple. Ir tada Raghunatas Goswami vėliau persikėlė prie šventyklos galinių durų, Where Jagannath Prasad, which is from 2 to 3 days old, ten, kur viešpatie Džaganatos prasadas pastovės 2 ar 3 dienas, and is noticeably going rotten, ir jis jau tikrai pastebimai sugedęs, developing a real sort of tangy smell. jis jau tokia turi sugedusio maisto prieskonį. So they throw out Taigi jie tą that. prasadą išmeta ten, And the cows gather there. ten susirenka karvės, And that place is still there. ir ta vieta iki šiol tebėra ten. It's on the right hand, along the right hand wall of the temple. Tai yra pagal dešinę sieną, šventyklos sieną. But oftentimes the food is too sort of advanced, and even the cows will not eat it. Bet kartais maistas jau būna taip stipriai pagedęs, kad net karvės jo nebevalgo. So, but Raghunath Das, he would go in there amongst the cows, Bet tada Raghunatas Goswami eidavo tarp tų karvių, take some of that decomposing rice and other things, jisai pasiimdavo tos jau įrančius ryžius ar kitus, take it home and wash it, parsineždavo namo, nuplaudavo visą tai. and then eat the inner sort of core of the rice. Ir tada jis suvalgydavo tik taip pat ryžių branduolį. Lord Chaitanya heard about this. Viešpačiai ten išgirdo apie tai. And, well, actually, Swarup Damodar found out about Iš this. tikrųjų Svarupa Damodar apie tai Well, sužinojo. actually, he saw him. Nors jisai pamatė jį. Yeah. And he approached Raghunath Ir Das. tada jisai kreipėsi į Raghunatą Das. And he asked for some. Jisai paprašė jam duoti. And Raghunath Das gave him some. Ir Raghunatas Das Goswami davė jam. And Swarup Damodar said, "You eat such nectar every day, Ir Svarupa Damodar pasakė, tu kiekvieną dieną valgai tokį nektarą, but you never offer it to bet us. tu niekada nepasiūlai mums. Oh, what is your character?" O, koks tavo charakteris?
And he told Lord Chaitanya. Jis papasakoja viešpačiui Čaitanijai. Next day, Lord Chaitanya came. Kitą dieną atėjo viešpats Čaitanija. And Raghunath Das is lifting some to his mouth. Ir Raghunath Das jau deda savo į burną kažką. Lord Chaitanya grabbed it. Viešpats Čaitanija pačiupo. And he said that, what nice things you're eating. Jisai pasakė, kokius nuostabius dalykus tu valgai. Why don't you invite me? Kodėl tu nepakvieti manęs? And then he told Swarup Damodar, Ir tada jisai pasakė Svarupa Damodarai. I've never tasted such nice prasadam as that which Raghunath is eating. Aš niekada nevalgiau tokio skanaus prasado, kaip valgo Raghunath Das. Raghunath Das, of the 6 Goswamis, he's kind of the most extreme. Taigi, iš visų 6 Vrindavano Gosvamių Raghunath Das Gosvami yra pats ekstremaliausias. He had a special program. Jisai turėjo ypatingą programą. He would every day, he would chant 64 rounds. Jisai kartuodavo 64 ratus. He'd offer obeisances to 100,000 times to different deities. Jisai 100,000 kartų lenkdavosi kiekvienai įvairioms dievybėms. And offer obeisances to 2,000 devotees. Ir lenkdavosi 2,000 bhaktų. Yes. Then, of course, later he moved to Radhakund. Žinoma, vėliau jisai persikėlė į Radhakundą. He would bathe 3 times a day in Radhakund. Maudydavosi 3 kartus per dieną Radhakundoje. And give class for 3 hours about Lord Chaitanya. Ir 3 valandas skaitydavo paskaitą apie viešpatį Čaitaniją. This program would take 22.5 hours. Ir šita visa programa užtrukdavo 22,5 valandos. The rest of the time he'd take half an hour's rest, Ir tada visą likusį laiką pusvalandį pamiegodavo, bathe maudydavosi, himself, eat a little something. kažką suvalgydavo. But sometimes he would forget about the sleeping and eating. Bet kartais jis pamiršdavo miegoti ir valgyti. And he was so rigid in following these vows. Ir jisai buvo toks griežtas laikantis šitų įžadų. It said his vows, he was so fixed in his vows. Sakoma, kad jisai buvo toks tvirtas su savo įžadais. They were like lines carved in rock. Tai tarsi būtų linijos išbrėžtos akmenį. If you get like a diamond bladed knife, Jeigu jūs turite deimantinį peilį, pjūklą, you can cut rock. jūs galite įpjauti And akmenį. once the line is cut, that's it doesn't bend. Ir jeigu šita linija jau įbrėžta, jinai nebeišnyksta. So like this, Raghunath Das was just amazing devotee. Ir tokiu būdu Raghunath Das buvo tikrai nuostabus bhaktas. He lived to be about 99. Jisai gyveno 99 metus. And he never deviated from those vows. Ir niekada nenukrypo nuo savo įžadų. There's one nice pastime I can tell you. Yra vienas labai puikus žaidimas, kurį galiu papasakoti. Some devotees were visiting Radhakund. Kai kurie bhaktai lankėsi Radhakundoje. Raghunath Das lived there for 49 years. Raghunath Das ten gyveno 49 metus. So there were in those days a few temples around the Kund. Aplinkui Kundą tomis dienomis buvo kelios šventyklos. The devotees went around having darshan of the different deities. Taigi bhaktai ėjo aplinkui, gaudami įvairių dievybių darshaną. They came to one of the temples, Jie atėjo į vieną iš šventyklų. and inside was Raghunath Das on the ground offering Ir dandavats. ten ant žemės gulėjo Raghunath Dasas, siūlydamas savo dandavatus. So they also offered dandavats to the Ir jie deities. taip pat nusilenkė dandavatų dievybėms. And they stood up, Jie atsistojo, but Raghunath Das did not stand up. bet Raghunath Dasa neatsistojo. And then they understood, he cannot stand up, Tada jie suprato, o jis negali atsistoti, because he was very old at that nes jis jau tuo time. metu buvo labai senas. So they picked him up Ir tada jie jį pakėlė, and sort of dusted him off. nuvalė dulkes nuo jo. And they said, we understand, you're an
elderly person. Mes suprantame, kad tu esi jau pagyvenęs žmogus. It's very strenuous for you to go down and up and down and up. Ir tau jau tikrai labai sunku yra taip nusilenkti, atsistoti. So now you're old, you don't need to do that. Dabar tu jau senas, tau nebereikia to daryti. Just stand in front of the deities like this. Tiesiog stovėk sudėtomis rankomis priešais dievybės. They'll understand. Ir jos supras. Yes. And Raghunath Das said, thank you so much. Ir Raghunath Das pasakė, ačiū jums labai. What wonderful advice. Koks nuostabus patarimas. I'll do it. Aš tikrai tai padarysiu. Next day, the devotees came around. Ir kitą dieną bhaktai vėl ėjo aplinkui Radhakundą. Same temple. Į tą pačią šventyklą. Inside, Į vidų. there's Raghunath Das Goswami on the ground. Ir ten Raghunath Das Goswami guli ant grindų. They didn't say anything. Jie nieko jam nepasakė. They just carried on. Tiesiog tęsė toliau. So like this, Raghunath Das was just totally dedicated. Tokiu būdu Raghunath Das buvo visiškai pasišventęs. We can't imitate. Ir mes negalime imituoti. Frankly, there are many things we can't imitate. Tiesą sakant, yra daugybė dalykų, kurių negalime imituoti. And we shouldn't even think of imitating Ir net them. neturėtumėm galvoti apie imitavimą. Because our level is we're just in a different space altogether. Nes mūsų lygis, kad mes esame visai kitoje erdvėje. Yeah. Anyway, here's another pastime. Taigi dar vienas žaidimas. Raghunath Das Goswami, as we said, he would chant 64 rounds a day. Kaip jau sakėme, Raghunath Das Goswami kiekvieną dieną kartodavo 64 ratus. When he would chant, he would enter into the pastimes of Radha and Ir Krishna. kai jisai kartodavosi, įžengdavo į Radhos ir Krišnos žaidimus. We cannot do Ir that. mes taip negalim daryti. If we enter into anything when we're chanting japa, Jeigu mes kartodami džapą ką nors įžengiam, it may be sleeping. tai turbūt į miegą įžengiam. Anyway, I don't know about you, Aš nežinau apie jūs, but he would enter into the actual bet pastime jisai įžengdavo į tikruosius žaidimus in his manjari form. savo mančiarį pavidalu. Yeah. And there, externally his body is continuing chanting japa, Ir tada jo išorinis kūnas jisai toliau kartoja džapą, but he is there with Radha and Krishna. bet jis yra ten, su Radha ir Krišna. And one day, Radha and Krishna were eating some sweet O rice. vieną dieną Radha ir Krišna valgė saldžius ryžius. And there was a big pot of sweet Ir ten rice. buvo didelis puodas saldžių ryžių. And they ate lots of sweet Ir jie rice. suvalgė daug saldžių ryžių. And they gave the rest to the O visą, kas manjaris. liko, atidavė mančiariams. And the manjaris just ate and ate and ate loads of sweet Ir rice. tada mančiaris valgė daug ir valgė tuos saldžius ryžius. Not just because they want to eat something tasty, Ne dėl to, kad jos nori kažką skanaus suvalgyti, but because they know that these are the remnants of Radha and Krishna. bet dėl to, kad jos žinojo, kad čia yra Radhos ir Krišnos likučiai. Their lips have touched this. Jų lūpas palėtė šitą. Oh, so they were just relishing it. Ir tiesiog jos mėgavosi tuo. And then after a little while he came back to external Ir po kurio consciousness. laiko jis sugrįžo į savo išorinę sąmonę. And lunchtime came. Ir atėjo pietų metas. And his assistant approached him. Jo padėjėjai atėjo pas jį. Lunch is ready. Pietas jau paruošti. Means 1 cup, 1 leaf cup of buttermilk. Tai reiškia, kad tai buvo vienas puodelis pieno išrūgų. That's it. Tai viskas. No kasha, Nebuvo košės, no kartoshka, nebuvo bulvių. just buttermilk. Tiesiog pieno išrūgos. Pasakos. But Raghunath Das said, Bet Raghunath Das pasakė, žinot, I feel a little nauseous. aš šiandieną truputį sirguliuoju. My stomach's a little upset. Mano skrandis truputį negerai jaučiasi. I will fast till tomorrow. Aš iki rytojus pabadausiu. They called a doctor, Jie pakvietė gydytoją, Ayurvedic doctor. ajurvedinį gydytoją. So they take a diagnosis
from the pulse. Ir gydytojai daro diagnozę iš pulso. Okay, so here's the doctor. Taigi čia gydytojas. He said, you know what? Jisai sako, žinot ką? I can't believe it. Aš negaliu to patikėti. Raghunath Das Goswami has indigestion from eating too much sweet rice. Raghunath Das Goswami yra nevirškinimas dėl to, kad jis valgė per daug saldžių ryžių. And the devotee said, no. Ir bhakti pasakė, ne. He hasn't eaten sweet rice for about 30 years. Jisai turbūt 30 metų nevalgė saldžių ryžių. He hasn't eaten anything since yesterday. Jis nuo vakar dienos nieko nevalgė. Take another reading. Dar kartą pabandyk. Okay. Gerai. It's clear. Labai aišku. He has indigestion from eating too much sweet Pas rice. jį nevirškinimas dėl to, kad suvalgė daug ryžių. And the devotees told the doctor, you get out. Ir bhakti pasakė, gydytoja, eik iš čia. They called another Jie doctor. pakvietė kitą gydytoją. So in comes the second Ir doctor. ateina kitas gydytojas. Yes, Taip. Raghunath Das Goswami has indigestion from eating too much sweet rice. Raghunath Das Goswami nevirškinimas dėl to, kad suvalgė per daug saldžių ryžių. And the devotees didn't know what to say. Ir bhakti nežinojo, ką pasakyti. But Raghunath Das just smiled. Bet Raghunath Das tiesiog šypsojosi. Yes. There are many pastimes and not much time. Tiek daug žaidimų ir tiek nedaug laiko. Well, there's one little pastime you're probably familiar with. Yra vienas žaidimas, apie kurį jūs turbūt girdėjot. He had a personal servant Jis turėjo asmeninį tarną, who, would assist in whatever ways. kuris padėdavo jam įvairiausiais būdais. And the main thing was serving buttermilk in a leaf cup. Ir pagrindinė jo tarnystė būdavo, kad jis atnešdavo jam pieno pasukų puodelyje iš lapo. But he wasn't happy that Raghunath Das would take so little. Bet jam nepatikdavo, kad Raghunath Das tiek mažai gerdavo jų. So he went around Govardhan Hill, the servant, Taigi tarnas jisai ėjo aplinkui Govardhano kalną, trying to find big trees with big leaves bandė surasti didžiulį medį su dideliais lapais, to make big leaf kad cups galėtų padaryti puodelį iš didelių lapų, to hold more buttermilk. kad daugiau tų pasukų būtų tenai. So he found such trees down near where the current day Govardhan town is. Ir jisai surado vieną tokį medį prie Govardhano miesto dabartinio. That place is called Sakhi Stali. Ta vieta vadinama Sakistali. It is the place of Tai Chandravali, yra Čendravali vieta, who is the competitor of Radharani, o jinai yra Radharani varžovė. who will get Krishna's Tai attention. yra kas gaus daugiau Krišnos dėmesio. Well, generally it's Radharani, Paprastai Radharani, but Chandravali tries to get in there. bet Radharani taip pat stengiasi gauti to dėmesio. Chandravali, Čendravali. yeah. So he got these leaves and made this really nice leaf cup, Taigi jisai pasiėmė tų lapų ir padarė labai didelius puodukus iš jų. filled it full of buttermilk, Pripildė pilną pasukų gave it to Raghunath Das Goswami. ir davė Raghunath Das Goswami. Wow. O, Where did you get a leaf cup like this from? iš kur tu gavai tokį didelį puodelį? I got it from Sakhi Stali. O, šitą puodelį pagavau iš Sakistali. Sakhi Stali! Sakistali! Raghunath Das just threw it on the Ir ground. Raghunath tiesiog sviedė į žemę. I will not accept anything from that place. Aš nieko neprimsiu iš tos vietos. Don't mention the name of the place again. Ir niekada daugiau nebeminėk tos vietos pavadinimo. And he fasted, Ir badavo, which was normal. kas jam buvo normalu. So this is Raghunath Das, and there are many things. Taigi,
Tai buvo Raghunatha Dasa. There are so many things actually. Tiek daug dalykų. Buvo. Let me tell you another thing. Dar vieną dalyką pasakysiu. It's very interesting. Labai įdomu. We mentioned, what must have been yesterday or the day before, Vakar ar užvakar minėjau. about Rupa Goswami. He wrote Lalita Madhava. Minėjau, kad Rupa Goswami parašė Lalita Madhavą. Very amazing drama. Labai nuostabią dramą. Krishna. It starts with Krishna in Vrindavan. Ši drama prasideda nuo to, kai Krishna yra Vrindavane. But then Krishna, sort of in the first, there are 10 acts, 10 sections. In the first part, Krishna leaves Vrindavan. Taigi, ten yra 10 skyrių ir pačiam pirmam skyriui Krishna palieka Vrindavaną. And Vrindavan goes mad. Ir Vrindavanas išeina iš proto. And many of the Brijbasis commit Ir suicide. dauguma Vrijabasi atlieka savižudybę. Yeah. Anyway, it's very radical. Iš tikrųjų, tai labai radikalu. So Rupa Goswami wrote that, Taigi, Rupa Goswami parašė šią dramą. and Raghunath Das would often edit the writings of Rupa Goswami. Ir Raghunatha Dasa labai dažnai redaguodavo Rupas Goswamio raštus. So Rupa gave him this Lalita Madhava. Taigi, Rupa davė jam šią Lalita Madhavą. And here's the first part. Ir čia yra pirmoji dalis. And Krishna leaves Ir Vrindavan. Krishna palieka Vrindavaną. And one of the gopis throws herself off Govardhan Ir hill, kai kurios gopės nušoka nuo Govardhano just kalno. goes smashing down the hill and dies. Tiesiog nukrenta ant akmens ir miršta. Who is it? Lalita, or anyway, a few others enter the Yamuna, Kai kurios kitos gopės įžengia į Jamuną, just drown. tiesiog pasiskandina. Wow, it's super heavy. Iš tikrųjų labai sunki situacija. And here's now Raghunath Das is reading Ir this. čia Raghunatha Dasa skaito šį. Krishna left Vrindavan. Krishna paliko Vrindavaną. This gopi Šita dies. gopė mirė, Another gopi commits kita suicide. gopė nusižudė And it became too much for him. ir jam tai buvo per daug. You know, we were hearing this morning some sort of, interesting things you could say about separation. Šiandieną ryte mes girdėjom įdomių dalykų apie išsiskyrimą. He became overwhelmed with such separation. Taigi, Raghunatha Dasa pripildė toks išsiskyrimo jausmas. Such physical symptoms of ecstasy were just kind of overwhelming him. Tai yra tie fiziniai ekstazės požymiai jau užliejo. And things happened like what happened to Lord Chaitanya sometimes. Ir tokie pat dalykai nutiko jam, kaip kartais nutikdavo Viešpačiui Čaitanijai. Means joints would separate. Tai reiškia, kad sąnariai atsiskirdavo vienas nuo kito. Yeah. The body would start becoming disfigured. Ir kūnas išsikraipydavo. And the devotees could see he's going to die. Ir bhaktai galvojo, jisai tuoj mirs. His body is just going to sort of collapse and give up. Taigi, jo kūnas tuoj nukris ir išleis kvapą. So they spoke to him and said, we don't think you should read the book. Ir tada bhaktai pasakė, žinai, tu neturėtum skaityti šitos knygos. Raghunath Das Goswami said, no. Raghunatha Das Goswami pasakė, ne. My guru Rupa has ordered me. Mano guru Rupa įsiliepia man. I must do it. Aš turiu tai padaryti. And then went back into the extreme ecstatic Ir symptoms. tada vėl jisai pasinėrė į tos ypatingai ekstremalius ekstazės požymius. Losing Jisai consciousness. praranda sąmonę, Screaming. jisai pradeda šaukti. They sent a message to Rupa Goswami in Vrindavan. Jie nusintė žinutę Rupa Goswamiui į Vrindavaną. Get the book away from him. Atimk iš jo šitą knygą. Rupa Goswami quickly wrote another book. Ir Rupa Goswami greitai parašė kitą knygą. It is called Dan Keli Kaumudi, Ši knyga vadinama Dana Keli Kaumudi, which basically means the blue lotus
of the tax collecting pastime. Šitas knygos pavadinimas reiškia, kad mokesčių rinkimo mėlynasis lotosas. And it's like it's a very jolly, happy book. Tai yra tokia labai linksma, labai graži knyga. Oh, all sorts of joking, Ten įvairiausi pokštai, teasing each other. vienas kito erzinimas. And it's like, it's really quite hilarious. Tikrai tokia labai įdomi knyga. And Rupa wrote it like in one day Ir Rupa parašė tą knygą per vieną dieną. and raced over to Radhakund Jisai pasiuntė iš karto į Radhakundą. and told Raghunath Das, you know, I have to take Lalita Madhava back. Ir jisai pasakė, žinai, aš turiu pasiimti Lalitą Madhavą atgal. There's some alterations I want to make. Aš noriu padaryti ten pakeitimų. But work on this one, Bet dabar tu dirbsi su šita knyga, the new one. su šita nauja. And Raghunath Das, yes, it's the order of the Guru. Ir Raghunath Das, taip, čia mano guru paliepimas. So now he's reading about Krishna and the cowherd boys stopping the gopis, Ir dabar jie skaito, kaip Krišna ir jo draugai piemenukai sustabdo gopes, demanding tax. reikalauja iš jų mokesčių. And we could get into it, but it gets, it's really quite extraordinary. Mes negalime dabar gilintis, nes ta knyga tokia ypatinga. And Raghunath Das became happy. Ir Raghunath Das tapo laimingu. Yeah. And as they say, Ir kaip jie sako, they all lived happily ever after. jie visi ilgai ir laimingai gyveno. Hare Krishna. You know, I wanted to do one thing. I was here for the class this morning. Taigi aš norėjau padaryti vieną dalyką. Ryte buvo paskaitoj. You know, there are many comments we could make, Galima būtų pakomentuoti daug. and the drama which went on for ages. Ir drama, kuri užtruko ištisas amžius. But anyway, what I had been thinking of doing, see, Raghunath Das has also written, Taigi, ką norėjau pasakyti, kad Raghunath Das Goswami taip pat rašė. not so much, Ne tiek daug, but some important things he wrote. bet jisai parašė labai svarbių dalykų. And usually they're of a very elevated nature. Ir paprastai tai yra labai išaukštinti kūriniai. Oops. Yeah. And, when I say that, I mean, like really, way over our heads. Ir kai jau sakau tai tikrai turiu omeny, kad tikrai virš mūsų galvos kūriniai. And generally I would question, whether we should ourselves read them. Ir aš tikrai galėčiau kvestionuoti, ar mes tikrai turėtumėm skaityti tokias knygas. But I will read just a few little excerpts Bet aš paskaitysiu keletą ištraukų from Vilapa Kusumanjali, iš Vilapa Kusumandželį, which is, it is a real classic of what is called Raganuga Sadhana Bhakti. bet tai yra tikra klasika iš to, kas vadinama Raganuga Sadhana Bhakti. You've probably heard of Raganuga Sadhana Bhakti. Jūs tikriausiai esat girdėję apie Raganuga Sadhana Bhakti. I would say there are many misconceptions about what is it. Aš tikrai pasakyčiau, kad yra labai daug klaidingų idėjų apie tai, kas tai yra. According to Nectar of Devotion, Pagal atsidavimo nektarą, Raganuga Sadhana Bhakti, rag means the attraction of the Brijbasis to Krishna. raga reiškia Vridžabasio, Krišnos atsidavusi potraukį pačiam Krišnai. And anuga we mentioned yesterday, O anuga mes minėjom vakar, following. reiškia sekti. So Raganuga Sadhana Bhakti means the practice of devotional service, Taigi Raganuga Sadhana Bhakti reiškia atsidavimo tarnystės praktiką, following sekant the Brijbasis. Vridžabasiais. And, we sang actually on the first day Sri Rupa Manjari Pada. Pirmą dieną mes dainavome bhajaną Šri Rupa Manjari Pada, That's Narottam Das Thakur, kurį parašė Narottam Das Thakur. and he is following Rupa Manjari Ir jisai seka Rupa Manjari internally. vidujei. Yeah.
Externally, he's like a normal devotee, Išoriškai jis yra normalus bhaktas, but internally, he's following and learning from Rupa Manjari. bet viduje jisai seka ir mokosi iš Rupa Manjari. And Raghunath Das, he was really into these things. Taigi Raghunatha Das Goswami buvo pasinėręs į šios dalykus. Yeah, and we could, Prabhupada mentions there, nectar of devotion mentions. Ir atsidavimo nektaras mini, This is only possible when a person has reached the level of liberation, kad tai yra įmanoma tik tai tada, kai žmogus pasiekia išsivadavimo lygį, completely free from any attraction to sex life in any way. ir jis nebeturi jokio potraukio lytiniam gyvenimui, jokiais įmanomais būdais. Don't any of you volunteer and say that you are? Ar kas nors iš jūsų nori savanoriškai pasisakyti, kad jau nebeturit tokio lytinio potraukio? Hare Krishna. Yes. So, and it's only possible when a person starts to realize their eternal relationship with Krishna. Ir tai taip pat yra įmanoma tada, kai bhaktas suvokia savo amžiną ryšį su Krishna. And then they have to practice for entering into their eternal relationship with Krishna. Ir tada jie jau turi praktikuoti, kaip įžengti į savo amžinuosius santykius su Krishna. And they practice under an associate of Krishna, Ir tada jie bendrauja vedami Krishnos palydovo. and that's Raganuga Sadhana Bhakti. Ir tai yra Raganuga Sadhana Bhakti. So, yeah, let's read a few verses here. Taigi galime paskaityti keletą posmų iš čia. Okay, let's see. His relationship is, he's one of the manjaris, I forget actually which one. Taigi jo santykis su Krishna, kad jis yra viena iš manjarių, kurių vardą pamiršom dabar. So in his idea is, he is hankering to enter into the service of being a manjari. Taigi, ir jisai dabar, jo maldas yra apie tai, kaip jisai trokšta gauti manjari tarnystę. All right, so here we go. So he speaks a few verses of introduction. Taigi, jisai pasako kelis įžanginius posmus. First of all, a prayer to Rupa Manjari, Pirmiausia, malda Rupai Manjari, then a prayer to a lotus flower, tada malda Lotosui, then a prayer to Rati ir Manjari, tada malda Rati Manjari, who is Sanatan kuri yra Goswami, Sanatana Goswami, then a prayer to Yadunandan ir Acharya, tada malda Yadunandana Acharyai, who was his Diksha Guru, kuris buvo jo Diksha guru, then a prayer to Lord Chaitanya, ir tada malda viešpačiui Čaitanijai, and then a prayer to Sanatan Goswami. ir tada malda Sanatana Goswami. I was unwilling to drink the nectar of devotional service possessed of renunciation. Aš nenorėjau gerti atsidavimo nektaro, kuris įtraukia taip pat ir atsižadėjimą. But Sanatan Goswami, out of his causeless mercy, made me drink. Bet Sanatana Goswami savo nepriežastinės malonės dėka privertė mane šį nektarą gerti. Even though I was otherwise unable to do so. Nors aš kitaip būčiau nepajėgus to padaryti. Therefore he is an ocean of mercy. Todėl jis yra malonės vandenynas. He is very much compassionate on fallen souls like me. Jis labai gailestingas puolusiams sieloms tokiams kaip aš. And thus it is my duty to offer my respectful obeisances unto his lotus feet. Todėl mano pareiga yra siūlyti savo menkiausius nusilenkimus jo lotusiniams pėdoms. And then he begins a prayer, it's a prayer to Srimati Radharani, which is the rest of the book. Ir tada jau prasideda malda Šrimati Radharani, kuri tęsiasi per visą knygą. And he's taking the position of his eternal rasa as a manjari. Ir tada jisai kalba apie savo amžiną rasą kaip manjari. O queen, O karalienė, a certain maid servant, tam tikra tarnaitė, overwhelmed with love,
užlieta meilės. And her heart burning in the great fire of Ir separation. jos širdis dega nuo didelės išsiskyrimo ugnies. Laments in the following verses. Jinai sielojasi tokiais posmais. So it's Raghunath Das Goswami, but he's referring to himself as a maid servant. Taigi čia Raghunatha Das Goswami, bet jisai kalba apie save kaip apie tarnaitę. O Queen, O karalienė, please rescue this unfortunate person, prašau išgelbėk šitą nesėkmingą asmenybę, drowning in an ocean of pain. skęstančią skausmą vandenyne. Place him. Padėk Now he's referring back to himself as being a male. Padėk jį, tai dabar jisai vėl kalba apie save kaip apie Pla- vyrą. place him on the strong boat of your mercy Padėk jį į savo stiprų malonės laivą and carry him to the wonderful realm of your lotus feet. ir nuplukdyk jį į nuostabią tavo lotosinių pėdų karalystę. O Queen, O karalienė, with the medicine of the red lac from your lotus feet, tai yra raudona leko nuo tavo lotosinių pėdų vaistais, please bring back to life this person now dead from the bites of the black snake of not seeing you. išgydyk dabar jį nuo tas negalios, negyvėlė, kurį įkando nuodinga juoda gyvatė, nematymo tavęs gyvatė. O beautiful faced one, O gražia veidė, when even in a dream will I, by decorating my head with the splendid perfumed powder of your lotus feet, attain the goal of my life. kad aš galėsiu pasiekti savo gyvenimo tikslą, pasibarsti savo galvą nuostabiai kvapniomis dulkėmis nuo tavo lotosinių pėdų. Anyway, we don't want to get into it too much, frankly. Mes tiesą sakant labai nesigilinsime į šias maldas, It's over our nes jos heads. tikrai virš mūsų galvų. But a very interesting and very important point Bet labai svarbus įdomus momentas, is that, first of all, there's this glorification, appreciation of Radharani. pirmiausia, tai yra Šrimati Radharani pašlovinimas ir jos gerų savybių įvertinimas. When will you give me your glance of mercy? Kada tu gailestingai pažvelgsi į mane? But then he says, Bet tada jisai sako, I shall never ask you for anything other than service to your lotus feet. aš niekada neprašysiu tavęs nieko kito, tik tai tarnystės tavo lotosiniams pėdoms. May I find your service as sweet as nectar. Galbūt ar galiu aš atrasti tarnystę tavo lotosiniams pėdoms kaip patį saldžiausią nektarą? May I find your service as sweet as nectar. Ar galiu kažkaip surasti tarnystę tau kaip didžiausią nektarą? And then he just goes on just talking about the service he wants to render as a manjari. Ir tada jisai tiesiog kalba apie tarnystę, kurios jis trokšta kaip mandžari. Yeah. So Raghunath Das, his writings are in this sort of mood. Taigi Raghunatha Das Goswami raštai yra būtent tokiai nuotaikai. Srila Raghunath Das Goswami came. I hope we haven't bewildered you too much, have we? Tikiuosi, kad labai jūsų nepaklaidinom. Are you bewildered? Ar jūs paklaidinti? You look a bit bewildered. Atrodo truputį paklaidinti. Anyway, you're nice Bet devotees. kokia atveju jūs esat puikus bhaktai. Let's just quickly move on Mes galime toliau judėti greitai and let's see if we can finish our seminar. Pabaigsim mūsų seminarą. Let's talk a little bit about Gopal Bhatta. Galime truputį pakalbėti apie Gopal Bhattą. Gopal Bhatta is in Chaitanya Charitamrita. Gopal Bhatta yra Chaitanya Charitamritoje. When Lord Chaitanya was on pilgrimage in South India, Kai viešpats Chaitanya keliavo į piligrimystę po Pietų Indiją, he stayed for 4 months in Sri Rangam jisai apsistojo 4 mėnesiams Šri Rangame and stayed with the family of Gopal Bhatta. Jisai apsistojo Gopala Bhattas šeimoje. The father's name is Venkata Bhatta. Jo tėvo vardas Venkata Bhatta. Gopal is the son. He was just a young boy. Gopalas yra sūnus, tiesiog mažas vaikas. And Lord Chaitanya lived with them for 4 Ir months. viešpats Chaitanya gyveno su jais 4 mėnesius. And Gopal just served Lord Chaitanya just all day, every day. Taigi ir Gopalas įtarnavo viešpačiui Chaitanyai visą dieną, kiekvieną dieną. And
then he asked Lord Chaitanya, can I join you? Ir jis paklausė viešpačiui Čaitanijos, galiu keliauti su tavim? And Lord Chaitanya said, in a little while. Viešpačiui Čaitanija pasakė, po kurio laiko. So later, when he was like a young man, Ir vėliau, kai jis jau buvo jaunas vyras, Venkata, his father, and his mother gave him permission, and he went to Vrindavan. Venkata ir jo motina davė leidimą Gopalui keliauti į Vrindavaną. You know, I mean, that's interesting. If you've been to Sri Rangam, Tai yra įdomu, jeigu jūs esat buvę Šri Rangame, Sri Rangam, biggest temple in India, didžiausia šventykla Indijoje. and at the back, if you go down, it's a little way, not too far, but maybe a kilometer, you can, if you know where to look, you can find the house of that family. Ir jeigu jūs nueisit truputį atokiau nuo tos šventyklos gal kilometrą, jūs galite surasti tą namą, kur gyvena ši šeima. And you can meet the family. Galite susitikti su šeima. And they're really nice. Tikrai puikia šeima. The father, he's huge. Tėvas toks milžiniškas. I won't mention any names, but if you take the biggest of us here Aš neminėsiu vardais, bet jeigu paimsim patys stambiausiai iš mūsų, and multiply them by about 3, gal padauginsim iš 3, that's the size of the father. to tėvo dydis. But he's really nice. Bet jis tikrai labai malonus. Paka Brahman, Paka Brahmanas. they worship Lakshmi Devi. Jie garbina Lakshmi Devi. And they know Lord Chaitanya stayed with us. Ir jie žino, taip, viešpačiai Čaitanija buvo pas mus apsistojęs. And our family, you know, because Venkata Bhatta, he became a Gaudiya Vaishnava. Nes Venkata Bhatta jisai vėliau tapo Gaudiya Vaishnava. And Gopal became Gopal Bhatta Goswami. O Gopala tapo Gopal Bhatta Goswami. And Venkata's brother became Prabodhananda, O Venkatos brolis tapo Prabodhananda. another great Gaudiya Vaishnava. Kitu labai didžiu Gaudiya Vaishnava. But after a while, they went back to being Sri Bet po Vaishnavas. kurio laiko jie vėl grįžo į Šri Vaishnavus. Anyway, they're nice Shema. people. It's good to go there. Taigi, tai labai malonu žmonės, ten labai gerai nukeliauti. And you can see the Jagannath deities. They have a little temple. Jagannath deities, which they say were carved personally by Lord Chaitanya. Ir pas juos yra Džaganatos dievybės, mažos Džaganatos dievybės, kurias, kaip jie sako, išdrožė pats viešpats Čaitanija. So Gopal is now on his way to Vrindavan. Taigi, dabar Gopalas pakeliui į Vrindavaną. On the way, he had a dream. Pakeliui jis susapnavo sapną. Lord Chaitanya appeared to him Viešpats Čaitanija jam pasirodė and told him, you must worship Shalagram ir Shilas. pasakė jam, tu turi garbinti Šalagramą Šilas, Go to the Gandaki River. keliauti į Gandakį upę. That's where they come from. Iš ten kyla tas Šalagramą Šilas. It's in Nepal. Tai Nepale. It's way away. Tai yra toli nuo Really Vrindavano. way away. Tikrai labai toli. But so he went there to the Gandaki Bet jis nukeliavo į Gandakį upę. and he got 12 Shalagram Ir ten Shilas. surado 12 Šalagramą Šilo. But then he collected the Shilas and he's there in the river Taigi jisai surinko tą Šalagramą Šilas, jisai stovi upėje. and he thought, I'm not qualified for this. Ir jisai galvoja, ne, aš nesu kvalifikuotas garbinti. Because Shalagram Shila is the most demanding worship there is. Nes Šalagramą Šilas garbinimas yra pats reikliausias garbinimas. You make some offense, Jeigu padarysit kokį įžeidimą, das vidanya. tada visą gerą. Uvidam sa, how to say? Uvidam sa va sledishai жизни. Pasimatysim kitą gyvenimą. Maybe. Galbūt. You gotta be careful. Taigi reikia būti labai atidžiu. So he put them back. Taigi jisai padėjo atgal. They jumped back Bet Šalagramas iššoko pas jį atgal. into his bag Prie jo krepšį. and he accepted, all right then. Ir tada jisai pripažino, taip gerai They tada. want to come. Jeigu jos nori su manim keliauti. So then he went to Ir Vrindavan tada jis nukeliavo į Vrindavaną. and he's worshipping these 12 Shalagram Ir Shilas. garbino šią 12 Šalagramą Šilo. But
you know, he's in very close relationship with Rupa, Sanatan, and the other Bet Goswamis. jisai turi labai artimus ryšius su Rūpa, Sanatanu, su kitais Gosvamiais. They all had personal Jie deities. visi turi asmeninės dievybės. You know, Madan Mohan with Sanatan Goswami, Sanatana Gosvami turėjo Madan Mohan, Rupa Goswami, Radha Govinda, Rūpa Gosvami turėjo Radha Govinda. and Gopal Bhatta was feeling a little bad. Ir Gopal Bhatta jautėsi blogai. You know, these, because they're very sacred, but you know, they just sort of look like rocks. Nors jos labai šventas, bet iš tikrųjų šilas atrodo kaip akmuo. One day a devotee gave him some cloth, nice cloth. Ir vieną dieną vienas bhaktas padovanojo jam labai gražius drabužėlius. Use this to make some clothes for your personal deity. Panaudok šitos drabužėlius savo asmeniniai dievybei. But you can't really make clothes for a Shalagram Shila. Bet iš tikrųjų Šalagramo Šilai nelabai padarysi drabužėlių. So in his mind he was thinking, Taigi savo protėsiai galvoja, I want to have a deity like Rupa and Sanatan and the others. aš norėčiau turėti dievybę kaip Rūpa, Sanatana ir kiti. I would like a deity with the face of Govinda, Aš norėčiau turėti dievybę, kurios veidas kaip Govindas, the chest of Gopinath, kurio krūtinė kaip Gopinathas, and the lotus feet of Madan o Mohan. lotusinės pėdas kaip Madan Mohana. And he prayed to the Lord that as Lord Nrsingadev, you came out of a pillar. Ir jisai meldėsi viešpačio, kaip viešpas Nrisimhadeva, tu išėjai iš kolonos, You can come out of a stone also. tu taip pat gali pasirodyti ir iš akmens. That night, the biggest Shila, it was, you know, quite a big Shalagram Shila, transformed into Radharaman. Ir taigi, tą naktį didelė Šalagramo Šila pavirto į Radharaman. Yeah. Fully manifest personal form. Visiškai apreikšta asmeniška forma. If you look carefully, Jeigu atidžiai pažvelgsit, if you look in our book on Vrindavan, jeigu pažiūrėsit į mūsų knygą apie Vrindavaną, Reklama, tai yra reklama, you'll see jūs pamatysit, there's a close-up photo of his face. ten yra nuotrauka, jo veido nuotrauka iš arti. You can see his teeth. Jūs galite pamatyti jo dantukus. He has fingernails. Jisai turi nagus, pirštų nagus. Yeah. Very personal, intricate features. Tokias labai labai asmeniškas ir tokias labai savybės. So this happened on the day after the appearance day of Lord Nrsingadev. Taigi, ir tai įvyko kitą dieną po Nrisimhadevos apsireiškimo. In the kitchen, cooking for Radharaman, Taigi, virtuvėje, kur gaminama Radharamanui, the fire has been burning continuously ugnis dega ištisai for more than 440 years. daugiau nei 440 metų. Yes. You know, there are many stories about Radharaman. Yra daug istorijų apie Radharaman. So that's about what we'll say about Gopal Bhatta. Tai tiek mes pasakysim apie Gopal Bhattą. Let's just say a couple of words about Raghunath Bhatta Goswami. Galima keli žodžius pasakyti apie Raghunath Bhattą Goswami. He, let me just point out like his main qualification or characteristic. Jo pagrindinė kvalifikacija arba jo charakteristika. Yeah, he never disrespected a Vaishnava. Jis niekada neparodė nepagarbos Vaišnavai. So listen to this. Taigi paklausykit. Raghunath Bhatta surrendered fully at the lotus feet of Lord Govinda. Raghunath Bhatta visiškai atsidavė viešpatės Govindos lotusiniams pėdoms. Subsequently, he ordered his disciples to build the Govinda temple. Ir todėl jisai liepė savo mokiniams pastatyti šventyklą Govindai. He prepared various ornaments himself for Govinda, Jisai pats ruošė papuošalus Govindai. including a flute and shark-shaped earrings. Ir tame tarpe taip pat ir fleitą ir rykius panašius auskarus. Raghunath Bhatta would neither hear nor speak
about anything of the material world. Ir Raghunatha Bhatta jis niekada neklausydavo ir niekada nekalbėdavo nieko apie materialų pasaulį. He would simply discuss Krishna Jis tiesiog kalbėdavo apie Krishną and worship the Lord day and ir night. garbino Viešpatį dieną ir naktį. He would not listen to blasphemy of a Vaishnava, Jis niekada nesiklausydavo Vaishnavo menkinimo, nor would he listen to talk of a Vaishnav's misbehavior. jis niekada neklausydavo apie tai, kaip Vaishnavai neteisingai elgėsi. He knew only Jis that everyone was engaged in Krishna's service. tai girdėjo ir žinojo tik tai, kad visi užsiima tarnystę Viešpačiui He did not understand anything else. ir nesuprato nieko kito. Right. Let's read Srila Prabhupada's purport to this Ir verse. paskaitykime Prabhupados komentarą šiam posmui. Raghunath Bhatta never did anything harmful to a Vaishnava. Raghunatha Bhatta niekada nepadarė kažkokios žalos Vaishnavams. In other words, he was never inattentive in the service of the Lord. Kitais žodžiais tariant, jis niekada nebuvo nedėmesingas savo tarnystėje Viešpačiui. Nor did he ever violate the rules and regulations of a pure Ir Vaishnava. niekada nepažeidė tyro Vaishnavo elgesio normų. It is the duty of a Vaishnav Acharya to prevent his disciples and followers from violating the principles of Vaishnav behavior. Ir dėl to Vaishnava Acharijos pareiga yra išmokyti savo mokinius niekada nepažeisti tyro Vaishnavo elgesio normų. An Acharya must always advise them to strictly follow the regulative principle, Acharya visą laiką turi skatinti savo mokinius griežtai laikytis reguliuojančių principų. which will protect them from falling down. Ir tai apsaugos juos nuo puolimo. Although a Vaishnav preacher may sometimes criticize others, Nors Vaishnavas pamokslautojas kartais gali kritikuoti kitus, Raghunath Bhatta avoided this. Raghunatha Bhatta to vengė. Even if another Vaishnav was actually at fault, Ir net jeigu kitas Vaishnava iš tikrųjų buvo kaltas, Raghunath Bhatta would not criticize him. Raghunatha Bhatta jo niekada nekritikavo. He saw only that everyone was engaged in Krishna's Jis service. matė tik tai, kad visi užsiima tarnystę Krishnai. That is the position of a Mahabhagava. Tai yra Mahabhagavatas padėtis. Actually, even if one is serving Maya, in a higher sense, he's also a servant of Krishna. Iš tikrųjų, net jeigu žmogus tarnauja Majai, aukščiausia prasme jis vis tiek yra Krishnos tarnas. Because Maya is the servant of Krishna, anyone serving Maya serves Krishna indirectly. Kadangi Maja yra Krishnos tarnai, tai kiekvienas, kuris tarnauja Majai, tarnauja Krishnai netiesiogiai. Therefore it is said, Todėl yra sakoma, Kehamane, Kehanamane, Sabatan Radas, Yenamane, Tarahoye, Se Papa Nash. Some accept him, kai kurie priima jį, whereas others do not. o kiti ne. Yet everyone is his servant. Tačiau visi yra jo tarnai. One who does not accept him, however, Kas vis dėlto jo nepriima, will be ruined by his sinful activity. jį sugriaus jo nuodėminga veikla. When Raghunath Bhatta Goswami was absorbed in remembrance of Lord Krishna, Kai Raghunatha Das Goswami buvo pasinėręs į savo mintis apie Krishną, he would take a tulsi garland and the prasadam of Lord Jagannath given to him by Sri Chaitanya Mahaprabhu. jis visą laiką turėdavo su savimi tulasi girliandą ir Džaganatos Mahaprasadą, kurį jam davė asmeniškai Viešpats Chaitanya. He would bind them together and wear them on his neck. Jisai surišdavo juos į ryšulėlį ir nešiodavo ant savo kaklo. Thus, I have described the powerful mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Tokiu būdu aš aprašiau labai galingą Šri Čaitanijos Mahaprabhu malonę, by which Raghunath Bhatta Goswami remained constantly overwhelmed with ecstatic love for Krishna. Šios malonės dėka Raghunatha Bhatta Goswami visą laiką buvo pasinėręs į ekstatišką meilę Radai ir Krishnai. Srila Raghunath Bhatta Goswami ki. Jai! Sri Gopal Bhatta Goswami ki. Jai! Sri Raghunath Das Goswami ki. Jai! Srila Jiva Goswami ki. Jai! Srila Sanatana Goswami ki. Jai! Srila Rupa Goswami ki. Jai! Gaur Premanande. Hari Bol! Hari Bol. Hari Bol.
tarybą. Все. Thank you. Спасибо.